Trečiadienį Plungėje į paskutinę kelionę išleidimą žiauraus nusikaltimo auka tapusi 26 metų Ieva Strazdauskaitė. Urna su merginos palaikais buvo pašarvota Plungėje esančiuose gedulo namuose. Jis skendėjo baltose gėlėse, o atsisveikinti vienas po kito traukė tiek merginos artimieji ir draugai, tiek jos nepažinoja asmenys. Artėjant vidurdieniui prie gedulo namų jau rinkosi žmonės. Nuo žvarbaus vėjo jie slėpėsi prie greta esančio prekybos centro. Sukrėsti plungiškiai baisėjosi taip negailestingai su mergina pasielgusiais nusikaltėliais. Prisidėti prie merginos atminimo pagerbimo prašė ir Plungės rajono savivaldybė. Trečiadienio ryte savivaldybės ir kitų įstaigų languose liepsnojo gedulo žvakelės. Thank you.